Sekmadienis 14:35 minutės išleidau pateles. Gražus oras, -1. Tik šiaurės vėjas. Nestiprus, bet toks nemalonus. Tas jau spėjo sulysti, nepaskraidžiusias. O šitos dar neišlindo. Labas, atėjai pasisveikinti. Gera vėgutė, gera. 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 Gera, gera. Eik, pavaikščiok. Kažkaip keista, kad nėra vanagų jau kuris laikas. Štai būrelis gražiai dirba. Ir vienas atsiskyręs. Atskrido. Šiaip dar iš ryte leidau 16 patinukų, 5 trūksta vėlyvų jauniklių, nu būsiu prisidirbęs, bet vis tikiuosi, kad grįš, tai va išleidau pateles. Skaičiuosiu ir žinosiu. Šabo beržinė. Tai jį lyko. Užėjo atgal.
oras. Taip, raudonas. Matau, grįžo raudonas, kuris vakar. Nakvoja ant stulpo netoliese. Ir tik tai va dabar grįžo. Šitas raudonas. Rods 210 žiedo numeris. Čia patinukas turėtų būti. Na gerai, kad grįžo. Štai jisai jau. Skraidyti nenorit. Kitą kartą paskraidysit. Turiu kur susidėti dabar dėžės. Šiandien sekmanis, nieko nedirbu. Reikia pailsėti. O ten viršui bus ventiliacija. Bus grotelės. Grindys reikės įdėti. Štai taip atrodo. Puiku, kad paukščiai gali paskraidyti. Gerai. Nu, įjungsiu pauzę. Na, pabandysim ponui Vytui Jasui parodyti veislinius patinukus. Čia pašaras su morkom, urakėliais, svarainio obuliukais, obuliais, moliugais. Patelės
credo. Facciamo hanno vesline. Потянай. Еще там скиры. Mėlynai margas Mindaugo Tiškaus paukštis. Alyvinis Giunteris Prange Eurostaro anūkas, pirktas parodoje. Sosnovcuose. Mikulionė, mėlynas patinukas gražus. Va, pakilo. Taip, žada atšalti oras dar labiau. Niaukiasi dangus. Čia matosi prieki mėlynai raibas raudonų žiedų 17 metų. Yra 3 patinai.
aukcione. Viktoras Furmanas, Pidžebuk, rengia aukcionus. Šitie paukščiai įsigyti šiemet iš vokiečių. Tai yra mišrūnai, kurie gauti kryžminant Leo Hermans paukščius su Vandenabele. Vienas, kitas kanibalo turi kraujo. Na, matysim, kas bus. Ateina mėlynas, kaip čia jį parodyti, va dabar iš tų mėlynų raibų ir ketvirtas ten mėlynas. Na, va ten mėlynas tas matosi galvoje. Yra 2011 metų paukštis. Iš tavo broliu Jansenu. Vat jisai burkuoja. Kelias vis dar skraido. Šalta pirštam. Matosi, va, raudonas ateina, jaunas, va, štai ateina raudonas patinukas, yra 17 metų vėlyvas patinukas iš tavo paukščių, išperintas iš kiaušinio pas mane, tai tėvas Hub Hermans, olandas, o motina irgi olandė, tolimų distancijų paukštis, tai jisai lesa, jaunikliukas gražus, nori jį palikti veisliai. Vėl prarasti, neleidžiu visiškai. Na, ten matau, jau kažkas tupiasi. Tai tiek, Gediminas Žilinskas. Dėkui už dėmesį. Iki kitų.
tų susitikimų.